Adomėlis, sūnau. Labas, labas, mam. Sveikas, sūnau. Labas, tėti. Na, kaip mūsų būsimas chirurgas? Nieko, dabar dar nesinė atsikeliu, varau į dušą. Tai ir... kada sulauksim šiuo atveju? Po dušą iš karto ir varau iš karto pas jūs. Žiūrėk, atsargiai, slidu lauk. Žinau, tėti, tu pastovi man tą patį kartoji. O pusryčiams tu kamar? Kažkokį dešrainį dar turėjau, tai... Ir jį sukirtau. Ir... Daugiau nelabai iš... Galima mėsų. Nu, ką man, ką man padaryt? Gerai, a... Viskas, aš turiu lės, nieko. Viskas, susimatysim. Tai baigės čia, ne? Jau. Baigės. Nu, tai gerai, tai reina ruoštis. Vytautai, kas yra, ką? Gal išsibūrsim, ko laukiam? Hm? Geras, pas man turbūt batas. Čia turbūt kelionės reiškia. Visai kada į kokią Japoniją norėčiau nuvaryti. O, pas mane tai... Ugnis matosi. Panašu, bus daug meilės. Melskis. Ką? Pradėk melstis. O tai Adomo nelauksim? Bus pamoka. Kokia? Kad vėluot negalima. Visagali Dieve Tėve, tu mus mylėdamas atsiunti į pasaulį savo vienatinį sūnų Jėzų Kristų. Šį vakarą mes tau dėkojam už tavo sūnaus, mūsų brolio gimimą, vargingame Betliejaus tvartelį, šventosios Nazareto šeimos globoje. Oi, kas čia? Adomėlį, kaip gera tave matyti. Labas, labas, subliamu, kaip senai matėmės. Labas. Tai užėj, klausyk, visą sulysę, sublogęs, jėzų. Nieko, aš pamalau, normaliai. Varom greičiau prie stalo. Visi klausimus, o tėtis jau prie stalo? Na, jau ten kažką, nuleik sausėti. Atvinu, atvinu. Gerai, einam. Labas, tėtis. Sėskis. Na, tai kur mes čia baigiam? Aš pratęsiu. Galestingasis Dieve, prieš linkėdami vieni kitiem ramybės, atsiprašome už visas mūsų klaidas ir nuodėmes, kuriomis mes įžeidėme begalinį tavo gerumą, o ypač mūsų artimuosius. Kalėdos yra šeimos šventė. O kas yra darni šeima? Darni šeima yra, kai vyras myli moterį, o moteris vyrą. Aš atsiprašau, turiu jums staigmeną, tai jūs pabūkite čia, aš tuoj. A, tai mama, tėti, sesė, norėčiau supažindinti su savo mergina. Adomėlį, kol neprisėdai, paduok mergaitį iš taip va, lėkštelę, įrankis. Labas. Sveiki. Labai malonu.
Kokia graži panelė, sūnau. Nu, pati gražiausia. Tai ko, Damėlį, nieko nepasakai, klausyk mums. Norėjau staigmeną padaryti, nes vis tiek kažkaip pagalvojau šventę ir tokią progą, vat. Nu, tai pristatyk mus. Taip, tai ja, va, čia mano šeima, mama Birutė. Jo, vaikai, valgykit, tai iš karto vadinkitės. Tėtis Vytautas ir daug pasakojo apie savo sesutę mažąją Karoliną. Labas. O tai kaip susipažinot? Bare. Unike. Universiteto bare tokiam, restorane. O tokia būna? Taip, pas mus ten toks nedidelis yra bariukas, restoranas, tai galim užeit, vat, pavalgyt. Nu, tai kas toliau? Teskit. Na, aš užėjau į barą. Tada jinai užėjo ir aš pamačiau ją ir aš pagalvojau, kad nesu matęs tokios gražios merginos tu. Ir kažkaip pagalvojau, kad reikia kažkaip ją užkalbinti. Ir tada... O aš viso nepastebėjau ir šokau, sukausi ir jis netyčia kokteilį aplijo ant mano suknelės ir... Atomai. Ir aš kažkaip pagalvojau, kad reikia pakviesti į butą ją džiuvint. Nu ir aš sutikau ir... Atėjau pasisadomai būtą ir... Nu ir tada gavosi taip, kad aš ją džiuvinau visą naktį. Visą naktį? O jūs jau gavot boosterį? Prašau. Skiepą, tėtį. Oi ne, mes su šeima nesiskiepijam. Tai jūs tipo antivakseriai? Vaksė, Reto. Jeigu nebūtų mano sūnaus panelė, pasakyčiau. Raminkis, tėtė, nu ne per šventės. Sakykit. Tai jūs mirt nebijot? Mirti aš nebijau. Jeigu mirsiu, tai kaip laisvas pilietis. Kokia dar laisvi? Taigi konstitucija, Hipokrato priesaika. Jie neleis, kad jūsų plaučiai pavirstų zefyrų. Ne, čia viršūnė. Ne, greičiau papėdė. Blėk! Aš nuo pat ryto galvojau, kad mano sūnus pyderas. Bet ne, ne, tėvai, ne. Bet dar baisiau, kad jis vakserį atsivedė. Aš jūs pabaigsiu. Aš nesuprantu, jūs negalite ramiai pasėdėti tiesiog. Šeimos yra šventė, kodėl jūs negalite tiesiog ramiai pasėdėti? Kas tau yra, ko tu čia rėkauji? Dabar jisai turi savo nuomonę, tegul ir turi, ir aš šeimos šventė, ko jūs čia rėkiat? Kokie išprotėja, jūs gyvuliai ar kas jums yra, aš nesuprantu, kiekvienas rėkia. Ramiai negalit pabūti, taip ir šeimos šventė būtina viskas užšik. Dabar turi nuomonę, nu ir tegul turi tą nuomonę, kokio velnio. Jūs dabar bandote kišti ją kitam. Kažkaip psichopatai, aš nesuprantu. Šventė, kuri virto bado žaidynėm. Meilė ir pagarba, va čia yra svarbiausias dalykas. O jeigu čia jūsų yra ta meilė ir pagarba ir tas alio buvimas savim, tai geriau net nebūčiau aš čia gimus. Aš džiuvinau kelnes. Aš džiuvinau kelnes. Ką? Adomas gėjus. Oh, yeah. Bre! Labas, Jeva. Žiūrėk, man reikia tavo paslaugos. Ar tu gali su manim nuvaryti pas mano tėvus ir apsimesti mano merginą šią vakarą? Jo. Jo. Tai aš tau sumokėsiu, viskas tvarkoja. Taip, aš tave pasiemu, nuvarom pas mano tėvus, pavakarieniavom ir viskas, aš tave parvežu. Gerai, ruoškis, tai žodžiu, aš atvažiuoju. Gerai, ačiū tau. Davai, iki.